Paskaitysiu du rimuotus ir du ne. Nyčė. Štai šešėliai praauga dieną ir gamta, rodos, ima silpti. Ką tik smulkios lietaus raidelės krito į prigvibuotą stiklą. Mes gyvenam abu po vieną. Viename gali viskas tilpti. Gal ir tai yra mūsų kelias, nusimetęs to kelio tikslą. Gal pavargom kažkur anapus, nesuspėto ištarti žodžio, neįstengto atlikti veiksmo, nenutilus tada, kai verta. Juk įmanoma ir netapus, nenusilpus ir neatrodžius, nesudegus dar iki teismo, neatradus to, kas užtartų. Viskas buvo nelyg netyčia. Kas svarbu, visada nutinka. Iš už kampo šešėliai krinta, o cilindruose mums po triušį. Ir nuo sienos mums šypsos Nyčė, profsetinį ūsų nimba, kai jau viskas bus išmėginta, nepalūžiai, nebepalūžiai. Kai pieštukos grafitas baigsis ir neliks kuo nupiešti strazdą, aš to būsiu kas mirksnį naujas ir tai reikš, kad neliksiu vienas. Vynas noks Eliziejaus vaisius, nežinodamas, jog ir mes dar. Man taurėj vien vandu ir kraujas, tau taurėj vien medus ir pienas. Ir nebaigsim, kas nepradėta, ir nerasim, ko nepametę. Knygų bus, tačiau jos tesako, tik tai tiems, kurie jas jau skaitė. Lyg šešėliai praaugė vietą, kalendorius įstriks mūsų metai. Lyg išplyšusią palto sagą, saujų gniaušių paskiausią raidę. Paukščiai pilstels į lango stiklą, krištoliniais naguotais pirštais. Štai už sienos jau siuva įkapės, kurios mus dar ilgai iškes. Ir Orfėjas pamiršta tikslą, Euridikė nuo žvilgsnio miršta. Audu menšvis, Alcu menšvis. Black Star. Kas išmokta, vertės neturi, nors vinis dar į sieną lenda, atpažįsta dar raktą duris, atrakina dar pjūklas lentą. Ką išmokom, to mums nerodė, patys iščiulpėm iš tapetų ir inercija vartė žodį, kol neliko mums netikėto, kol supratome, kad neverta tapti tais, kuriuos jau patyrėm. Kartą gimė, tik vieną kartą, nežinia, kiek jau kartų mirėm. Banalus buvo mūsų blogis, nes tikrajam jėgų pristigo, o Grenlandijoje lakstė rodės ir banginių krauju ten snigo. Ir atrodė, kad viskas veltui, mūsų sagai pritrūko siūlo, stigo stacijų mums paveldui. Mūsų žvilgsnios nebuvo siuto, skinė obolius Semiramidė, sunokintus jos kabančius sodų, ir mus saugojo mūsų mitai, jie mus niekam neatiduotų. Kas išmokta, salsva migla, nežinojom, kas bus dabar, tad sulaužėme būvį Black Star.
archipelago de Colón. Tai yra ispaniškas Galapagų salų pavadinimas. Galapagų salyne esama gyvūnų, mokančių raikyti duoną, sugebančių nuplėšti airus nuo duonos ar ževerso. Galapagų salyne yra paukščių, naktimis lydančių sidabrinės monetas mažyčiose paukščių dygliuose. Ten dar galima išvysti kaip medžiai, lygiai pusė septintos, šaknimis sugniaužę dirvožėmį, pilną sudulėjusių šventyklų nuolaužų ir svaidosi dirvožėmio gniuštėmis. Galapagų salyne neišrasti laikrodžiai, tad laikas ten niekada nestos ties keturiais dvitaškių perskirtais nuliais. Ten viskas kitaip. Ten esama paminklų dviskiemeniams žodžiams. Ir naktis ten kartais trunka visą pelėdos gyvenimą. Keliautojas Ibn al-Khalis ten buvo kadaise nuplaukęs Andalūzijos galeonu. Seni raštai liudija, kad būtent ten jis užkasė jūreivių nespėtos valgyti laivo kiaules. Galapagų salyne lotosas žydi tik 2 sekundes. Jei kas spėja pamatyti pražydusį lotosą, į to žmogaus namus gyvūnai suneša visus nuo duonos nuskabytus ajerus. Galapagų salyne gyvena tik 2 žmonės. Tu ir aš. Na, čia mano toks programinis eilėraštis. Daug sakantis yra apie mane patį. Jis vadinasi Karys. Išneškite maršieną. Neturiu su kuo eiti į mūšį, mąstė Karys. Mano šarvus nugulė dulkės, o iš kardo rankenos baigė iškristi rubinai. Aš negaliu mūšio lauke pasirodyti nederamai. Kovoti sugebu puikiai ir man nedaug kas prilygs. Tačiau, kai šarvus nugulė dulkės ir baigė iškristi rubinai, man neramu. Bet ir karo nėra, nėra kur eiti, kaip gerai, kad šiandien nėra karo. Tarnas spės nuvalyti šarvus, man tik svarbu neišsiduoti. Todėl aš ramiai perku duoną ir daržoves iš gatvės prekeivių. Šypsausi jaunoms merginoms ir moterims, kurios jau daug ko matė. Praeinu niekieno nepastebėtas. Namuose klausausi savo svirplio. Esu ramesnis už svirplį. Tai mano gyvenimas. Turiu būti žanus. Turiu neišsiduoti esas Karys. Turiu būti švelnus ir dėmesingas viskam, kas mano kelyje. Bet jei rytoj karas, mano šarvai tviskės ir prisiminsiu Budą, sakius. Jei sugebėjai ateiti į šį pasaulį, mokėsi ir jį palikti.